Lietuva, va, ta kokybės prasme, mes judam į priekį, aišku, vėlgi tas, jeigu susijęs to post-luxury, tai tikrai nėra taip, kad kaip ta banga tų restoranų dabar iškėlė labai jos daug, tai va čia irgi sutapo. Lietuviams pastebėjai, kad kainos labai didėjo, pasitarė, atrado labai daug tų restoranų, dėl to rekomendacijas labai daug gavo, nes lietuviams tai yra nauja, dar nepačiupinėta, nori. Vėliau, aišku, tai šiek tiek atslūksta, nes, na, mano bent kokiam žiūrint, tai tie restoranai yra kaip menas, nu, kaip eiti į teatrą, į kiną, tai nėra, nu, tai yra maisto menas, tai nėra, kad tu kiekvieną dieną, žinai, argis, žinai, ten ir nelabai, ten ilgai daug laiko, jeigu užtrunka, dar ko papasako, kiekvieną kartą, jeigu eisi, tai kiekvieną dieną pasako, aš jau žinau, jau nepasako, jau bičiulė viskas, jau žinau viską, ir meniu ten nekečiagi taip dažnai. Tai čia tiesiog toks, sakykim, na, kaip višnė ant torto, kad uždėt, kad va, lietuviai turi. Tai va čia yra gera žinia. Ir aišku, taip pat tos žinios, kad, nu, kad mes, va, kaip sakai, kad jau tą lygį pasiekėme, vartojam labai daug, va, dar kaip tik mane kalbino. Lietuviai labai daug vartoja. Kas nekalbino gatvai žmogus, kuris ne. Daug vartoja. Ir televizija kokia. Televizijos kalbino, bet būna žmogus pakalbino. Bet šiaip tai jo, lietuviai daug vartoja. Pavyzdžiui, mes išleidžiam maistų jau 10% daugiau nei Europos Sąjungos vidurkis. Rimtai. Eurai skaičiuojant. Taip. Nes kainų lygis. Taip, tai pažiūrėkit, kaip mums atrodo perduotuvės. Taigi visko begalės ir perka, ir per nes įdomu, pabandyt, pažiūrėt kažką tokio. O tokie fenomenai, kaip pavyzdžiui, nu, gali ten nereklamuoti, bet tarkim, vat, įmonė, nu, nereklamuosi, gal, nu, kaip nereklamuosi, čia tiesiog yra, kur pardavinėja egzotinius vaisius, o ne, iš ten šviežius, ale, ir taip toliau, nu, tai ten eilės būna, žinai, kaip žmonės ištrauka. Kaip eilės, kaip į VDNH. Buvęs VDNH, žygi. Kas jis yra? Vsisajūzė, VDNH, Народного хозяйства. Выставка достижений народного Москвы. Трумпа экскурса тогда подарить. Чи верта еще подскрос, гал, лайдо. Аж там буя, жинай, не вена карта. Ten, jeigu tu atsimeni, iš sovietmečio 20 kapeikų ar 15 kapeikų buvo reverse ne herbas, o tokia raketa, kuris Sputnikai oro išvedė. Aukštas toks stela didžiulė raketa, jinai ten iš kažkokio metalo padaryta, jinai ten yra originalas, jinai labai aukšta, kaip koks nors telekomunikacijų bokštas, tokio ūgio, kiek aš atsimenu. Tai ant tos monetos reverse buvo, kas atsimenu. Ten, tu žinai, aš vaikystai ankstyvoj paauglystai buvęs, tai ten įspūdė. Ten yra, pavyzdžiui, maketas Sojuz Apolono susijungimo. Jis, man atrodo, replika netikras, bet ten, nu, tikrų mastelių. Ir ten, nu, žinai, labai įdomu. Tada ten tie traukinukai elektriniai, kur dabar gali nusipirkti, o tada sovietmečių nebuvo, iš DDR tik gamino. Bet ten tokie dideli, žinai, kaip pas mus kartais po stiklų panoramai, vat, jūs to mamanto biznis ten yra, tie tokių padaręs instaliaciją prie Gambėjus dabar kažkur kitur. Tai, aš atsimenu, ten rubino luitai tokie buvo po stiklu. Nu, supras, tikras rubinas. Aš nežinau, kiek tame tiesos yra. Aš nežinau, kiek tiesos yra tame, kad Kremliaus žvaigždės ar viena ar visos yra iš rubino. Aš nenustepčiau. Rubinas yra, kas yra koruntas. Raudonas safiras. Tai, nu, jo pilna, birinį hačių. Tik tiek, kad jis vis tiek yra vienas iš keturių brangių atminių. Nu, ir ten daug viskur. Ten vaikšta ir ten sovietinis tas pritvinkęs, tu impregnuotas to pakazuchinę, žinai, propagandinę tuftelę. Tarybų liaudis čia sukūrė, žinai. Tai toks tas yra VDNH. Čia rusiškom raidėjom vistavka, dastiženį narodom hazeistą. Tarp kitko. Nieko negali, tik pažiūrėt gali, ten aišku. Ten, jo, ten kažkokie filmukai, ten kažkas dar, ten, bet, žinai, aš buvau ten kokiais 79-ais, 81-ais gal, žinai, tai ta pats. Kas ten dar yra, ten tas gimos filmo, kur stovi moteris ir vyras, rabočiai Kristianka laiko tą šūdą, kur uždrausto pas mus kūjį ir pjautų. Mos filmo tą, kur šviesos iš apačios. Tai irgi ta originali skulptūra. Yra tenai. Tai yra Maskvos kažkuriam iš rajonų. Jis didelė yra. Mūsų Litexpo, tai ten gal kokia tik dešimtoji dalis, kiek aš esame. O, jie, tu kokia didelė. Jau labai per didelė man. Ten vaikšti ir vaikšti ir vaikšti. Ten galėjai visą dieną, žinai.
O tu Leniną matęs, kad aš tai mačiau. Ne, baigi, aš mačiau, aš praėjau. Guli grybas ir praėjau toliau. Ne, ne, ta aš buvau Maskvoj vieną kartą, bet kažkaip nenuėjom. Šiaip, nu gal, jo būtų įdomu. Okay. Kad, tai ką ten pažiūrėtum? Kad jau paėmėjau žodį, tai dar papasakos. Vaizdą visą pažiūrėtum. Mes turėjom kokiais 8-7 ar taip. Panašiai varžybas Kalininė, kuris yra 100 km į šiaurę, į nuo Maskvos, ir ten mes atirklavom, ir visa mūsų hebra sėdo į električką, važiuotų Maskvą, kad iš Maskvos skris lėktuvo. Ir električką gana greit priplūdo žmonių, jau ten buvo ir stovintis. Ir kol dar nebuvo stovintis, šalia aš toks dar šukys ir aš, mes vienas prieš kitą sėdėjom prie lango, ir prie mūsų atsisėdo tokia moteris, kuri buvo pūvanti moteris, ir ją lydėjęs vyras. Ir ta moteris buvo pūvanti, realiai jie lašėjo iš nosės, kažkokie šūdai. Aš nežinau, kas tai buvo, ar tai buvo paskutinė sifilios, aš nežinau, kas tai buvo, bet tai buvo, jinai smirdėjo labai. Tu matai iš bruožų, kad jinai nėra sena moteris, kad jinai advice galbūt ir graži moteris, jeigu ją būtų laiku pradėję gydyti. Tai mes su vidury vasaros atsidarėm langą tos elektriškos, sudarėm ir kvepavom. Ir mes atvažiavom į Maskvą su baisiausia sloga, praputė mus tenai, pra langą. Jo, jo. Darius pamiršau, šokys, ne, šokys, kažkaip tai buvo. Nu, tai... Sloga dar nėra pas baigiausias dalykas, kai jie atvažiuoti. Tai, bet žinai, tu matai, tu vienas dalykas yra Maskva, kitas dalykas, kai tu važiavai vis sustojęs prie kiekvieno sustodamas šūtkeimiai, ta elektriškė ten kas 5 minutės stodos, rinkdavo visą tą, žinai, tą visą kontingentą čmobikų ir tą pūvantį moteriškę su lydinčiu vyru. O tai jo. Tai grįžkim prie mūsų reikalų. Jo, tai reikalai dar yra tokie, kad praeitą kartą tu užsiminėjai, kad reikia kažką pakalbėti apie Rail Baltica. Aha, jo. Ir kaip tik užsiminėjai apie elektrišką, viskas susiję. Tu neplanavai, žinai. Tai manau, kad ten tokių dalykų jau nebus labai ekstremalių, bet yra gerų naujienų. Aš po to užsirašęs esu, kad tiksliau keletą faktų. Šiaip dažniausiai, kai užsirašai, tai... Nebūna labai geras pokalbis, gal šį kartą išimtis, nes iškai daugiau laiko turiu. Tai yra gera naujiena labai viena, kad kitais metais jau pabaigsim. Sekančiais metais. Sekančiais, jo. Yra neaišku kada. Taip, sekančiais metais, bet kaip jau 25 metais jau pabaigsim Rail Baltica. Bloga, žinai, kad pagal planą tik pabaigsim. Faktas biškai atsilieka nuo plano, nes 2010 pradėjom statyti. Įsivaizduoju, kaip įdomu iš tikrųjų. Aiškia, jau yra statomas 15 metų, tas projektas visas vyksta. Ir pirmi kilometrai dabar tais nutiesti. Tai va, tai čia iš tikrųjų yra tam tikros, yra, nu, kaip sakytim, nėra taip sparčiai daroma, kaip turėtų. Ne, čia Europos Sąjungos vienas iš trūkumų, nes Europos Sąjunga yra gera, aš nekartą suminėjęs, laisvas prekių judėjimas, kapitalo ir žmonių, ir taip pat yra laisva rinka, demokratija, žmonės iškia, gali daryti savo, bet kaip biurokratai daro, tai kartais gaunasi gal visai nieko, bet dažnu atveju gaunasi taip, kaip gaunasi. Tai va čia yra iššūkis, nes projekte 3 šalis dalyvauja, viena su kita nesusitarė, dar Lenkija dalyvauja, Lenkija iš viso aš. Aš važiu jokaudavau, žinai, su kolegom, kad galima taip, Lenkai, žinai, nuties liniją, mes į Lenkiją, bet, žinai, ne, va taip, nesusijęs. Plius dar vėžės problema, pas jos gyrės siauresnė. Taip, tai mes dėl to ir darom. Šiaip tai iš esmės tai tų geležinkelių kaip ir, nu, nėra didelės prasmės daryti, nes yra tų geležinkelių daug. Lietuvoje, Latvijoje, Estijoje, Rygoje dabar turim traukinį. Taip. Du kartus į dieną važiuojantį. Bet tiesiog mes norėjom padaryti, kad būtų tokio pat pločio vežė, nei kad, nes mes, nu, kaip ir daugelį Europos Sąjungos šalių, ne visuose. Ispanai turi kitokią, airiai turi kitokią, iš tikrųjų, čia yra kosmosas. Ir Suomi, aišku, turi, nu, Suomi turi mūsų. Nes kai pradėjo tiesti geležinkelius, buvo visiškas chaosas, nes šalis nesusitarė viena. Tai kiekviena valstybė, beveik kiekviena valstybė prasidėjus geležinkelio erai tiesė savo standarto geležinkelius, bet irgi nesusitardavo. Čia įdomus dalykas, nes labai įdomus. Paprastas žmogus iš gatvės, toks kaip ir aš, pavyzdžiui, žino, kad yra vakarietiška vėžė ir yra rusiška. Ir vakarietiška yra gerai, o mes vis dar rusiška esam. Tai pasirodo, nu, ne visai tai. Ne, yra begalės tų vėžių. Okay. Netgi Jungtinėse Amerikos valstijose, kai prasidėjo geležinkelizacija. Geležinkijada. Tai buvo skirtingo pločio geležinkeliai. Ir netgi tose pačiose šalyse buvo skirtingi pločiai, pavyzdžiui, Britanijoje taip pat. Tai buvo didžiulis chaosas. Mes taip pat turim siauruką. Siaurukas, tai. Siaurukas,
turime. Jo, tai nu, ten atskiras, bet vėlgi, nu, tai tu turi, sakyti, tai nėra integrali dalis, kad tu turi siaurukų nuvežti ir perkrūti, tai čia žiauri nepatogu. Čia kaip turi šeimą benzininį ir dizelinį, ir tu negali tą patį pilti degalą. Vieną kartą gali. Vieną kartą gali. į dizelinį benziną gali įpilti daug kartų, valyti nereikės, tai neužsivesti išpilti ir įpilti, bet nedaug benziną dizelį įpilti. Ai, tada ragas, ja. Tu į dizelį benziną, tai aš esu įpylęs, pavyzdžiui, tiesiog neužsiveda. Ai, tai ekologiškiau, žalės. Ja, bet tu nereik valyti, perpili, įpili ir pragazuoji, prastarterini ir tada jau, bet nedaug dėjo benziną dirbti. Ja. Gerai, bet geriau nebandyti, ja. O Amerikai skirtingos, tai dėl ko? Indienam, kaubojam. Atsiprašau, negram. Nu, atsiprašau, ne, užrašau. Valstijos skirtingas, vardijos skirtingas, irgi Latino Amerikos šalis, viena kita. Yra pasaulyje, dabar tebėjus mat, bet gal kai 20 skirtingų yra pločių, iš tikrųjų. Tai čia ir Europoje, pavyzdžiui, Ispanija turi dar kitokią. Ispanija, aš pats važiavau iš Prancūzijos į Ispaniją, irgi turi išlipti iš traukinio, persėsti į traukinį nuvažiuoti. Jie irgi daro ten tą sujungimą, nežinau, tiek metų, 30-40 metų. Okay. Tai čia nesame vieni. Bet šiaip tai ta istorija įdomi, nes dalinai ir specialiai darydavo skirtingo pločio tam, kad karo atveju priešas negalėtų permesti greitai savo dalinių taip. į tą šalį. Tai tokį padarydavo kaip ir na, kitą sieną tokią uždėdavo, aiškia, kaip šaltojo karo. Ir kai tie buvo tiestas pagrindinis geležinkelis, tai buvo Varšuvos Peterburgo. Mhm. Ir per Vilnių ėjo, tai vienas pirmųjų. Ir šiaip labai įdomu. Ir tada tiesiog, nu, ta istorija, ten, aišku, jumoras pusė, bet paklausė, žinai, kokio pločio aš sakau, ar skirtingo pločio daryti geležinkelį kaip Vokietijoje ar tokio paties. Mhm. Ir žinai tą anekdotą, ne? Aš sako, ne. Sako, rusiškai čia, žinai, sako, nu, aš nesakysiu dabar, bet sako, nu, kaip sakyti, kokio Chersono reikia. Jo, na, tada eina žodis ir tada nada. Nu, taip. Kokio taip. B, taip. Pip reikia, taip, ne? Taip. Plačiau. Nu ir tada jie suprato tiesiogiai. Aha. Pamatavo pagal šitą ir padarė tiek patesnį. Tai čia toks anekdotas, ką nežinai. Nežinau. Čia, matyti, jūsų beširdžių ekonomistų tarpė sklando tokios nešvankybės. Pas mus paprastą liaudį mes tik tai, žinai, apie pietikį čia paėjo, žinom. Šitas. Tai va, nu ir va, ir taip gavosi, kad, reiškia, Rusijos imperija buvo platesnis geležinkelis negu kitose šalyse. Ne kitose, Vokietijoje tiesiog pagrindė, bet ten ir taliniai kitose. Ir taip pat Suomijoje jis tapo platesnis dėl to, nes tada buvo Rusijos imperijos dalis ir Lenkijoje. Bet vėliau, ir dar įdomus dalykas, labai įdomus dalykas, kad geležinkelius tiesė Rusijoje prancūzų bendrovė. Mhm. Vyriausiasis buvo inžinierius Latvis, su vokiška pavarde, o jo padėjėjas buvo Stanislovas Kerbedis, lietuvis. Mhm. Įsivaizduoju, čia įdomus dalykas. Reiškia, tą geležinkelį iš Varšuvos į Peterburgą nutėsė prancūzų bendrovė, kurią po to išvarė, bet čia geras. Nu, ten kažkaip nesiskaitė, sakykim, taip iki galo. Taip, import zamišėnė, lėktuvus privatizavo. Jo, atsargiai, čia dar nuo tada laikų. Ir jisai, aiškia, Snyslas Kerbdis, jisai suprojektavo tunelius Kauno ir Panerių Vilnių, gal ne visi žino, Panerių tunelį. Buvai gal, ne? Aš žinau, apie ką tu kalbėjai, aš ten nebuvau, nes aš bijau tunelių, nes ten vaidenas. Ten uždaryta, ten ne visų, okay. Bet ten ir didžiausia kolonija dabar šikšnosparnių bus Europoje. Šikšnos. Jo. Tai Batmano, reiškia, tai... Bet ten neleidžiau, ten uždverta, jie tada gali praskaisti, bet šiaip įdomu, nes tenais yra tikrai milžiniška kolonija ir tas tunelis šiaip įdomu, ten tokie kalnai, gali iš vienos pusės ateiti pažiūrėti, bet tie tuneliai nereikalingi buvo. Aha. Tiesiog pasižiūrėjo caras, kad yra Šveicarijoje tuneliai. Sako, mums man reikia tunelio irgi. jo, nes dabar ir nebėra Paneriuose. Turiu, ką apvažiavėm, padarė. Protingai, nedarydavo. Jo, bet iškia, tai va, tai lietuviai turi patirties geležinkelių tiesimo Latvijai. Nutėse plačią liniją ir šiaip, bet nutėse gana greitai. Tais laikais, aišku, buvo geležinkelis prioritetas, nes tai buvo pagrindinės susikimo priemonės, kitas tai buvo laivai, o čia tu gali, reiškia, laivas žeme važiuojantis realiai, nes keliaigi būdo tragiški, būdo bur, ten taip toliau, žvirkeliai, akmenuoti keliai. Tai geležinkelis buvo tiesiog vienintelis praktiškai būdas sausumoje keliauti. Tai. Ir
nutiestas geležinkelis per 4 metus, grubai. Mhm. Visas. Jau, kaip prancūzai pavarė su latviais ir lietuviais. Vėliau, kas įdomu... Ten lietuvis, tai tikrai lietuvis buvo. Latvis ten greičiausiai buvo kokios Prausmanis, Grufenbergs. Jis vokietis buvo, jo. Tai va, vokiečių nacistas. Nu, nebuvo dar to nacijos. 1862 metais. Nuo kalaviečio ordino nacija atsirado ir nuo teutono žygiai. Šimtas rožinių sakinių. Iš ką jau, tu skaitai kažkokia iki literatūra kita. Aš pats ją kuriu. Aš sakau, ai, dar geriau. Okay. Redaguoji Wikipedia naktinis, tai, ne, kad žinai, tai, kas būtų tavo. Mane atreikdavoja atgal. Kalbant apie Wikipedia, kai aš buvau truputį jaunesnis, turėjau daugiau laisvo laiko ir incentive. Tai aš kartais rusišką Wikipedia paredaguodavau, pavyzdžiui, 39 metų rugsėjo 17 diena, tengi pas jos įsivaizduoja, kaip parašyta. Išvaduojamasis žygis, broliška Baltarusių vakarų. Aš pistir pakeičiu. Užpuolę besiginančią Lenkiją smogė į nugarą, su nacijais paprada, po valandų kelių jau atitaisi. Tada aš vėl tą patį copy-paste, kad vėl nerašyti. Vėl tada žiūriu, man jau, aš jau negaliu ten nieko redaguoti. O kodėl? Mane užbanėje ten. Rusų Wikipedijos kažkokie bonzos. Šitie bonzos ir šitie kaip jie pundidai. Ja, ja. Ja. Jo, tai va, tai įdomu yra tai, kad aiškiai tais laikais, aišku, taip greitai ten niekas per daug nežiedavo, viens du pasakė, reikia daryti. Tai padarė tą geležinkelį, liko plati vežė. Po to pirmam pasauliniam kare vokiečiai mūsų užėmė. Taip. Ir jie padarė siaurą geležinkelį. Vokiečių nacizmas. Nu, tada dar ne. Bet, ne, stovi vokiečiai, per kiek laiko? Per kiek? Nu, ten greit per metus. Ten greitai to susisuko. Šmelė. Dalis dar nebuvo pakeista. Kai, reiškia, baigėsi karas pirmas pasaulinis, tai Lenkai, kadangi turėjo Vilnių Lenkai, tai jie susitvarkė, per rūsininkus padarė siaurą, ten mačiau, apie 8 metus ten jie vargo su tuo, nu Lenkai jau Lenkai. Mhm. 8 metus vargo, pasidarė siaurą, tada atėjo vėl sovietai, ne vėl, o atėjo tiesiog sovietai, mhm. Du kartus atėjo, bet tiesiog antrą kartą, nu, po antro pasaulinio karo jau vėl į platų, vėl pavarė, o Lenkijoje nebepakeitė. Mhm. Lenkijoje taip ir liko. Siauras, o pas mus vėl pakėtė. Tai ir buvo dar beje daug siauro geležinkelio į Klaipėdą, Kaliningradą. Taigi visi ta infrastruktūra, jinai, aišku, yra sunaikinta. Mhm. Dar yra lygia, yra mažoje Lietuvoje, tame Pamario krašte yra dar lygia to geležinkelio, sakykime, rudimentų pėtsakų. Tai, artefaktas. Tiltas netgi va yra. Tiltas yra. Tai va. Jo, ir taip pat, nu, tai va, tai, bet šiaip, tai, nu, jeigu reikia, tai pakeiti, žinai. O va čia dabar mes turim tokį dalyką, kad šitas projektas jau vyksta 15 metų ir jisai dar vyks ilgai. Dabar yra jau, nu, galutinį, nu, kaip galutinį terminą, lūkesis, kad iki 2030 metų. Bet tai yra be šansų. Sakai be šansų. Ne, visiškai. Lietuvoje gal yra su reikia tada suprasti, kas apskritai tas Rail Baltica, kuris prasideda ir kuris baigėsi. Jo, tai va čia irgi jie nežino. Šis momentas, jeigu Lietuvoje mes savo pusėje pas tą padarom viską gerai, tai mes nekalti. Jie nežino, todėl kad yra tiesiog Europos Sąjungos projektai vyksta šiek tiek kitaip. Mhm. Jie vyksta tiesiog, sugalvoja biurokratai, kad reikia sujungti Europą. Jie dažniausiai tokiais lozungais kalba, kodėl reikia sujungti, nes reikia skatinti geležinkelių transportą, nes patas tas geležinkelių yra kaip? Nes hulė ne. Jo, ir transportas, aiškiai, yra taršus, tai. Ten kemšas į gatvės ir taip toliau, nepatogus. Nu, jie tokio, va, žinai, užsibrėžė kažkokį tai. Ir tiesiog reikia prijungti tas valstybės į savo, kaip ir, sakykime, tą, nu, bendrą kažkokį, bendresnę ekonomiką, tai bendrai tas koridorius skaitos, jisai nu, prasideda Vokietijoje, mhm. praktiškai nuo Kylio, ten nuo... Dar į vakarus, mūsų net ten į Hamburgo, man čia nuo Hamburgo netgi jau atšaka, iškai tas koridorius visas, ir jisai te eina per Lenkiją, tada Lietuva, Latvija, Estija ir Suomija dar nueina. Suomija jis eina kuo? Keltis. Nieko. Ne, nespanti, nesigano. Ten turi būti Suomiai kažkur, nes jeigu tu padarysi tik iki Talino, tai niekas nieko ten nevežtų. Taip, to geležinkelio. Man jis nereikalingas, iš esmės. Nu, šiaip, tai jeigu taip ekonomiškai, ekonominė prasme. Jis politinis projektas yra, nes visi srautai eina iš rytų į vakarus, tai yra iš žemės į jūrą.
Tai dar buvo žemės, kai, nu, kai buvo santykiai geresni, dar buvo Baltarusija, Rusija, tranzitas. Dabar jau to rytų nebėra, tai eina tiesiog Lietuvoje. Latvijoje nelabai eina, nes ten Rygoje, Taliną, viskas koncentruoja, ten nėra ką vežti. Lietuva vienintelė, kuri veža dar nemažai. Mhm. Iš Kauno, Kauno lezas, Mažeikių nafta. Vežas, mažau, kur į vakarus? Į uostą. Per uostą daugiausia. Jo, į uostą ir viso gero, arba iš uosto atgal konteineris čia. Taip. Nu, va, to toks judėjimas, ir tai vakarai. Tai... Aš tai patarsiu dar pažiūrėti, mes turėjom čia pokalbį su Klaipėdos uosto vadovu. Algis Liekis, ar kaip kažkaip įveskit tiesiog Klaipėdos uosto paieško. Labai įdomus pokalbis. Taip, tai iš tikrųjų jiems gerai sekasi. Šiaip čia irgi labai geras, netgi Lietuvos geležinkeliai sekasi, jeigu esu ten iš visų nežino, ką daryti geležinkeliai. Tai? Ne, nu, tai ten praktiškai, nu, vienintelis ten ir robotika statų, nėra kažkokis starting to prepare to start, tam turi posakį. Vargšo estu, žiūrėk, mes jiems pavadėjom, dabar reikia jų pradėti gailėtis. Ne, nu taip, nes jie neturi ką vežti, jie dar veždavo kažką tai iš tos rytinės regiono, Narvos tas regionas, nu, to kokta, kaip ten, ta, kokta Jarvė, jo, ten, nežinau, jie kitaip tarė. Ivangoro, tai yra Narvos ta rytinė pusė. Jo. Rusų ašaras. Dabar Rusija jau. Eksportuodavo. Ką tokios? Rusų ašaras, tai sutarnom, veždavo į vakarus. Į Taliną, ne, aš jau kavo, žygi. Šanas. Rusų ašaros, jo. Tai ten tas, kur sakiau, praeitą kartą, kur tas, aš tai tas tik ten promenatus, kur sakiau, ne, kad yra Narvai ir Vangorodė davė tiek pat pinigų ir Narvai pasatė 8 kartų ilgesnė negu Vangorodė. Jo, kalbėjom šitą vieną. Nes brangiau viskai Vangorodė. Prieš porą epizodų, man atrodo. Jo, bet čia, aišku, su juokiasi kartas, kaip juokiasi putas, kad kartas juodas, bet su Red Baltica, nu tai panašiai, nes tas projektas nėra ekonominės naudos, jokios neturėjo. Ne jokios, bet labai maža. Ir aš dar parinkau pavyzdžių, kaip pritempinėja. Nes buvo padytas, nu, tu turi, kad tu pagrįstum, tai tu vis tiek turi kažkokį turėti, nu, kažką parodyti, kad čia apsimoka. Mhm. Ir 2017 metais buvo padarytas poveikio tyrimas ekonominio ir buvo kaina tuo metu to viso projekto buvo 5,8 milijardai euro. O dabar jinai išaugo iki 23, nes aš dar per 7 metus išaugo daugiau nei 4 kartus. Hulina? Ir jie vis tiek, aiškiai, dabar vat, pristatymas buvo, prieš kelias savaitės, jie vis tiek, nu, visą laiką vis tiek nauda didesnė negu kaštai, supranti, nes kitaip negali finansuoti Europos Sąjungą. Nu, čia tiesiog, kad tai biškai suprastu, čia taip, aš biškai sarkazmą, gal aš šiaip prisišnekėsiu, bet galima čia pas tave. Tai, ir jie, kadangi, nu, ir jie, nu, turi pagrįsti, tai padaro, pavyzdžiui, tyrimus, kodėl, vat, kokia didžiausia nauda, tai vat, kokia didžiausia nauda, kaip tu galvoji to projekto, šiaip, vat, pagal tą visą ideologiją. Estų ašaras vešim į Lenkiją. Ne, pro Klaipėdą. Jo, šiaip gal tą tyrimą, dar čia sena, nes naujo neradau detalizacijos. Aha. Klimato kaitos sušvelninimas ir oro taršos sušvelninimas. Čia daugiau, nu, jau tai... Čia sektantizmas. Jo, jie skaičiuoja labai įdomiai, nes, reiškia, kaip tu tą sumažinsi, tą žaies, jie daro prielaidą, kad tu važinėsi prieš 20 metų pagamintis automobilis, čia rimtai, žinau, aš nejokauju. Nes jie ima duomenis taršos 2000 metų ir padaro į ateitį perspektyvą. Čia kai Tesla dar nebuvo? Nieko ir nebuvo. Nu, Tesla, tai šis, debidų nebuvo, nieko, nebuvo prijusų, nebuvo du, nieko šis nebuvo, ten didelis. Čia kvepia šiaip jau, jeigu yra to pasakmes pakankamai substancialios, tai čia kvepia antrankiais kažkam. Nu, antrakį čia, žinai, nebūs už tokį. Čia tiesiog, kaip sakyti, reikia tiesiog parodyti, kad nauda didesnė už kaštus. Nu, kaip tu parodysi? Jeigu tai, kaštai išaugo 4 kartus. Ir jeigu tu žiūlėj meluoji, ir jeigu dar tyrimas įrodys, kad tu turėjai kažkokią ekonominę iš to naudą, cashbackas koks nors, nu, tai tau antrankiai, nesvarbu, ar tu Briuselį sėdė ir Vilniuje. Čia... Tarkime, čia aš paliksiu, čia galystė didžioji, nes... 20 metų senumo duomenimis taršos vadovauti šiandien, nu, čia yra durnių ieškojama, čia nesąmonė. Nu taip, tai ir buvo ten dar kritika, aš kaip paskaičiau ten keletą rašę ten, bet ten, ai, ten maždaug atsako, tai formaliai, bet tarkim, idėja tokia, kad nu, prieš ten, kuo anksčiau į praeitį, tuo taip, ta taršos dedamojinai buvo aktualės, nes tai bus elektrifikuotas ruožas, geležinkeliai yra mažiausiai taršus, bet dabar mes turim revoliuciją gyvenam, elektromobilių revoliuciją. Absoliučiai. Visiškai revoliucija. Ir... Tas tai jau faktas yra. Kad, taip. Ką bekalbėtų... Dar galingesnės, išmanesnės, efektyvesnės. Daikin Emura.
čia susitinka tyla ir oro kokybė.